dieną sukanka 40 metų, kai Lietuvoje 5 kunigai sukūrė katalikų komitetą, siekiantį ginti tikinčiųjų teisės, o tuo pačiu ir Lietuvos žmonių teisę į laisvę. Pasidalinsiu keliomis mintimis apie šito katalikų komiteto tokią genezę, kaip jis atsirado. Buvo praėję 10 metų nuo partizanų vado Adolfo Ramanausko nukankinimo 57-ais. Ginkluotas pasipriešinimas okupantų savivaliai buvo palauštas, tačiau laisvės siekis išliko. Bolševikai suprato, kad didžiausias jų priešas yra katalikų bažnyčia. Prieš kelias dešimtis tūkstančių partizanų okupantai galėjo atsiųsti šimtus tūkstančių gerai ginkluotų NKVD kareivių. Tačiau ginklu neįmanoma nugalėti žmogaus dvasios polėkio, kurį ugdė bažnyčia. Dėl šios priežasties su bažnyčia buvo nuosekliai ir atkakliai kovojama. Ir šitai buvo daroma dviem būdais. Buvo siekiama iki minimumo apriboti bažnyčios veiklą, uždraudžiant visą religinę spaudą, net katekizmus vaikams, uždraudžiant vaikų katekizaciją ir bet kokią religinę veiklą už bažnyčios pastato ribų. Bažnyčios viduje buvo ieškoma kolaborantų, kurie padėtų sovietiniams organams vykdyti griaunamąjį darbą pačioje bažnyčioje. Svarbiausias okupantų taikinys buvo vyskupai ir kunigai. Vyskupas Borisevičius sušaudytas, kiti vyskupai nuteisti ir 320 kunigų taip pat nuteisti 10 metų bausme. Likusieji laisvėje įbauginti ir terorizuojami, kad nesuabejotų laikytis sovietinių įstatymų. Pagal kompartijos vadų planą bažnyčia turėjo mirti, o su jie turėjo mirti ir bet koks laisvės siekis. Tačiau bažnyčia nemirė. Nemirė ir laisvės siekis. Akylai KGB kontroliuojamoj Kauno kunigų seminarijoje 56 metais įsikūrė klierikų būrelis. Iniciatorius buvo kunigas Pranciškus Masilionis, kurio pastangas palaikė seminarijos prefektas Vincentas Latkevičius, vėliau tapęs kardinolu. Šio būrelio nariai planavo tapę kunigais pilnai pasišvesti evangelijos skelbimui ir sielovadinei veiklai. Nebūdami vienuoliai, planavo gyventi ir tarnauti, tarsi būtų vienuoliai. 70-metyje jau pradėjo rodytis pirmieji organizuoto veikimo vaisiai. Visose vyskupijose atsirado aktyvių kunigų, kurie slapta rinkdavosi į kurią nors kleboniją, aptarinėjo esamą padėtį ir kokiu būdu būtų galima pasipriešinti. Labiausiai apverktina atrodė Kauno kunigų seminarija, į kurią valdžia kasmet leido priimti tik 5 klierikus. Pirmas organizuotas pasipriešinimas buvo 60 Vilkaviškio kunigų pareiškimas 68 metais, siekiantis panaikinti priimamų klierikų limitą. Tais pačiais metais veikimo planą suderinę su Vilkaviškio kunigais, su pareiškimu dėl kunigų seminarijos į valdžios organus kreipėsi du Telšių vyskupijos kunigai, Alfonsas Pridotkas ir Vladas Šliavas.
Valdžios reakcija buvo griežta ir aštri. Du Vilkaviškio kunigai, Juozas Zdebskis ir aš, buvom metams nušalinti nuo kunigo pareigų, o kunigas Lionginas Kunevičius pašauktas į karinius apmokymus Pabradėje. Eucharistijos bičiulių sąjūdžio susikūrimą 69 metais reikia vertinti kaip dvasinio pasipriešinimo prievartai svarbią apraišką. Eucharistinio Jėzaus kongregacijos sesers Jadvygos Stanelytės įkurtas Eucharistijos bičiulių sąjūdis buvo organizacija be organizacijos. Jos narių skaičius greitai augo, per 5 metus jis jau turėjo apie 400 narių. Sąjūdis nesiekė politinių tikslų, o tik dvasinio atsinaujinimo per Eucharistinį Jėzų. Sąjūdžio nariams rūpėjo tautinis ir religinis narių sąmoningumas. Jis turėjo savo statutą, bet dėl saugumo sumetimų neturėjo savo narių sąrašo. 1971 metais Lietuvoje buvo suorganizuotas platus parašų rinkimas po memorandumu sovietiniai valdžiai dėl religinės laisvės. Per keletą mėnesių buvo surinkta per 17 tūkstančių parašų. KGB pareigūnams pradėjus parašų rinkėjų gaudymo balių, buvo apsispręsta parašų daugiau nerinkti, o surinktus siūsti netiesiogiai į Maskvą, bet per suvienytų nacijų generalinį sekretorių kurtą valgaimą, tikintis daugiau viešumo. Taigi per 72 metų Velykas Lietuvą pasiekė žinia, kad memorandumas pasiekė laisvai pasaulį. Šis memorandumas ne tik išgarsino Lietuvos tikinčių vargus, bet ir įkvėpė ryšto aktyviau kovoti už tikėjimo ir sąžinės laisvę. 72 kovo 19 išėjo pogrindžio leidinio Lietuvos katalikų bažnyčios kronika pirmasis numeris. Kronika užsibrėžė tikslą viešinti tikinčių persikėlimo ir diskriminavimo faktus, tikintis, kad viešumas pristabdys engėjų entuzijazmą, vers juos būti atsargesniais. 75 metais Helsinkyje buvo pasirašytas Europos saugumo ir bendradarbiavimo baigiamas dokumentas, į pasirašusios valstybės, tame tarpė ir Sovietų sąjunga, įsipareigojo gerbti žmogaus teisės ir pagrindinės laisvės, įskaitant minties, sąžinės ir religijos laisvę. Helsinkio aktas įkvėpė ryštą kurtis žmogaus teisės ginančios žmonių grupėms. Pradžioje Maskvoje, o paskui ir Lietuvoje, Ukrainoje, Gruzijoje susikūrė Helsinkio grupės. Lietuvos kunigai mąstė, kad pogrindinės kronikos tikinčių teisė ginti tarsi per mažą ir būtų naudinga turėti viešai veikiančią kunigų grupę, kuri operatyviai reaguotų į tikinčiųjų teisių pažeidimus. Tokiu būdu 78 metų lapkričio 13 dieną 5 Lietuvos kunigai Jonas Kauneckas, Alfonsas Svarinskas, Sigitas Tamkevičius, Juozas Zdebskis ir Vincas Vėlavičius įkūrė katalikų komitetą tikinčiųjų teisėms ginti. Analogiškas krikščioniškas komitetas jau veikė Maskvoje. Trys įkurto komiteto nariai – Svarinskas, Tamkevičius ir Zdebskis – lapkričio 23 dieną Maskvoje spaudos konferencijoje užsienio žurnalistams pranešė
apie katalikų komiteto įkūrimą ir jo tikslus. Draugė paskelbė keletą pirmųjų dokumentų. Visus katalikų komiteto dokumentus pasirašydavo visi 5 komiteto nariai. Vienas iš komiteto narių buvo išrenkamas metams sekretoriaus pareigoms. Sovietinė valdžia nugąsdino katalikų komiteto įtaką. Po dokumentų dėl religinių susivienijimų nuostatų pasirašė tremtiniai vyskupai Steponavičius ir Slatkevičius ir per 500 kunigų. 79-ais LTSR generalinė prokuratūra oficialiai įspėjo kunigus Svarinską ir Tamkevičių nutraukti komiteto veiklą, nes antrai bus pritaikytas baudžiamo kodekso 68 straipsnis, pramatantis 10 metų bausmę už tarybinės valdžios šmeižimą. KGB katalikų komitetą bandė kompromituoti. Štai vienas pavyzdys. Komiteto nariai iš jungtinių valstybių homoseksualų gavo pasiūlymą jungtis prie tarptautinės homoseksualų organizacijos. Suprantate, ten Amerikoje dirbantys KGB pareigūnai įkalbėjo tą gėjų organizaciją, kad štai girdė Lietuvoje 5 kunigai gėjai įkūrė katalikų komitetą, parašykit jiems pasiūlymą jungtis prie jų. Nebuvo abejonės, kad iš šio pasiūlymo kyšojo KGB ausis. KGB nesukūrė veiklos prieš katalikų komitetą planą pavadintą pavadina voratinklis. Katalikų komiteto nariai veiklos nenutraukė, toliau ruošė ir siuntė dokumentus dėl tikinčiųjų diskriminavimo į įvairias valdžios instancijas, tame tarpe ir į tarptautinės žmogaus teisių gynimo organizacijas. 80 metų spalio 20 dieną į katalikų komitetą įsijungė dar 3 kunigai – Leonas Kalinauskas, Vaclovas Stakėnas, kurį turime savo tarpę, ir Algimantas Keina. Tų pačių metų lapkričio 13-ąją į katalikų komitetą priėmėme Vilniuje teisimą docentą Vytautą Skuodį. 82 metais Sovietų Sąjungoje buvo pradėta baudžiamoji kompanija prieš žmogaus teisių gynėjus. Jie vienas po kito buvo areštuojami ir teisiami. 83 metų pradžioje buvo nutarta 3 kunigus Svarinską, Tamkevičių ir Kaunecką taip pat patraukti baudžiamojo atsakomybė. Sekė vienas po kito kunigų Svarinskų ir Tamkevičiaus areštai. Katalikų komitetas buvo išsklaidytas, tačiau netrukus susikūrė analogiškas komitetas pogrindyje. Per 5 metus katalikų komitetas paruošė 52 dokumentus, kurie tapo pagrindiniais įkalčiais kunigui Svarinskui ir man iškeltose bylose. Tardymo metu iš užduodamų klausimų suvokiau, kad KGB pareigūnams didelis galvos skausmas buvo ne tik katalikų komitetas, bet ir Eucharistijos bičiuliai, kurie ne tik puoselėjo savo dvasinį gyvenimą, bet ir konkrečiai talkino pogrindžio spaudai ir vykdė įvairias laisvės akcijas. Ano meto iššūkiai diktavo neginkluoto pasipriešinimo formas. Šis pasipriešinimas drąsino kunigus ir pasauliečius,
nesusitaikyti su pavergimu, o engėjus vertė mąstyti ir keisti politiką bažnyčios atžvilgių. Todėl 82 metų rugpjūčio mėnesį vyskupui tremtiniui Sladkevičiui buvo leista užimti Kaišiadorių vyskupijos ganytojo katedrą. Buvo didinamas stojančiųjų į Kauno kunigų seminariją limitas. Siekta sugrąžinti į tarnystę net vyskupą Steponavičių. Tiek istorijos prieš maždaug 40 metų. Laisvos Lietuvos metais, dabartiniais metais, daug kartų girdėjau raginimą atnaujinti kronikos leidimą. Atsakydavau, kad turime visas sąlygas religiniai veiklai, turime galimybę viešinti visą tai, kas stabdo religinę ar pilietinę veiklą. Galbūt kronika galėtų archyvuoti tai, kas vyksta Lietuvoje. O šia proga noriu nuoširdžiai padėkoti krikščioniškas vertybės šeimą ir gyvybę ginančioms organizacijoms ir pavieniams tautiečiams, kurie nelieka abejingi, kai susiduria su reiškiniais, nukreiptais prieš tikėjimą, krikščionišką moralę, šeimą ar gyvybę. Vakarykštis marksizmas mutuoja, prisimdamas naujas formas, šiandien ir dangstosi globalizmo, neoliberalizmo ir žmogaus teisių gynimo vėliavomis, reikalaudamas laisvės moraliniam chaosui. O savo oponentus bando nutildyti kaip aršius homofobus. Medis pažįstamas iš vaisių. Ačiū visiems ginantiems Lietuvą ir krikščioniškas jo šaknis. Minint Katalikų komiteto 40 metų sukaktį, manęs neapleidžia viena mintis. Ar šiandien nebūtų reikalingas panašus Katalikų komitetas, kuris atsilieptų į naujausius tautos ir bažnyčios iššūkius? O tie iššūkiai yra dideli ir skausmingi. Katalikai jau neturi net politinės partijos atstovaujančios jų interesams. Visur ir viską lemia tik nauda ir interesai ir totalus krikščioniškos moralės išplovimas. Šitame moralinėme vakume kyla didelis pavojus atsirasti radikalioms populistinėms jėgoms, galinčioms prisistatyti naujais tautos gelbėtojais. Jaunus Dievą ir Lietuvą mylinčius žmonės kviečiu mąstyti apie naujo sąjūdžio kūrimą. Jei sovietmečiu galėjo veikti Eucharistijos bičiulių sąjūdis, kodėl analogiškas sąjūdis su labai aiškiomis tautinėmis ir krikščioniškomis vertybėmis negalėtų atsirasti ir veikti dabartinėje Lietuvoje? Klausimas.